Bet aš noriu dar truputėlį, reiškia, dvigubą standartą atskleisti. Reiškia, dėl Audriaus pozicijos ten Ukrainos ir Rusijos atžvilgių, tai yra tokia moteris Lietuvoje, kuri visą savo nemiego laiką skiria kovai prieš Ukrainą už Putiną. Jinai platina milijonais kiekių tokius elektroninius laiškus, ir ten Nakas, konkrečiai ir ekspertai, tai čia proukrainietiškas kanalas lyginant su to, ką jinai siunčia. Ir jinai varė visiems Seimo nariam, visiems Seimo padėjėjim. Mane užkniso, nes jinai siunčia ten gigabaitos informacijos, užkiša paštą. Aš parašiau policijai, kad klausykite, ar čia viskas tvarkoja. Kitą dieną žiūriu stebuklingų būdų iš Seimo serverio, iš mano, kaip Seimo nario padėjėjo, dingo visi laiškai, kuriuos jinai man siuntė. Bet visą patikrinu Petro paštą, irgi dingo. Reiškia, policija gavo mano skundą, paskambino Seimo kompiuteristam ir jie viską ištrynė. Bet mano gmailė, ačiū Dievui, liko, aš surašiau skundą, jį siunčiau, paskambino iš biržų tyrėjas, sako, siūs kito originalą gmailo, sako, ką tai reiškia, sako, ten matysim, ar jeigu iš Amerikos siunčia, tai arba per tarpinius serverius, tai sako, mes nieko nerasim. Skambino, o, sako, siūs kito daugiau iš Lietuvos siunčia. Ir sako, iš ten, kur jūs nurodėt. Nu ir ką reiškia, ko baigėsi? Gaunu prokuratūros atsakymą, kad reiškia, ištyrus, dabar galvoju, kas nustato, kad nėra propagandos? Kokie ten komisija, tie ekspertai kažkokie? Žiūrėk, kažkokie ekspertai nustatė, kad čia yra saviraiška, nuomonės turėjimas. Bet ten juodai už Putiną. Tai dėl... Juodai už Putiną. Bet... Tai pala, tai iškėta moteris toliau milijonais laiškų iš Lietuvos žinomas asmo, tai daro, ane? Pas ją kratos netlieka. O pasnak atlieka. Ja, ir dar vienas ta proga primintukas apie tai, kad yra toksai laikraštis argumentai ir faktai. Ten labai dabar yra toksai Patrušovo sūnus, kuris vienas iš kandidatų pakeisti Putiną ir taip toliau. Ten yra straipsnė apie jį. Ir, va, pavyzdžiui, Respublika iš mūsų visų kioskų, iš visų išimti. O va šitas daiktas... Prekybos tinklų didžiųjų buvo išimta. O va šitas argumentai faktas su visa va tai, kas propaganda. Yra propaganda, kuri čia prieš kurią visi kovoja masiškai, jinai viskas gali nueit nusipirkti. Tai va čia yra tie dvigubi standartai, durnumas, tas toksai, bet šiuo atveju, o tu supratai, kodėl tu esi toksai priešas. Taigi, pavyzdžiui, ar mes, ar tu... Jis turi jumoro jausmą. Viskas, ne, jisai tu... Tai jis yra pavojingas. Jisai turi jumoro jausmą. Jis ir dabar tyčia. Aš čia dvi personas matau. Tas pavardas galiu pasakyti, tai yra, beje, Rūta, norėčiau ir kad tu plačiau tai panagrinėtum, tai yra visiems jums gerai pažįstamas, gerbiamas teisininkas Dainius Žalimas. O kaip jisai čia su šituo susijęs? Tu paaiškink žmonėm. Jis tiesiog susijęs buvo toj byloj, kuri buvo. Jis tai rašė skundus. Zigmui Vaišvilai pavyko sužinoti, kad būtent jisai rašė skundus. Buvęs konstitucinio teismo pirmininkas, tai Zigmui sakiau, man taip kažkaip taip malonu pasidarė, kad tokio lygio teisininkas... Tada aš turiu versiją, kas čia daro. Jis gal Laisvės partijos kandidatas į prezidentus? Jisai pats rašė. Toj bylo išmeišto, kur dar yra viena byla, kad apšmeišta Žalimas, jis irgi surašė, visiškai negrabiais, neraštingai rašo, man taip atrodo. Tai ir Zigmas tenai patrauktas į tą pačią bylą. Čia dar viena byla dėl šmeišto, nes, vat, buvo laidoj, ten kažkas pasakyti, ir ten, nors aš paprašiau policininkus tos tyrėjos, parodykit tą vietą, kur vat apšmeidžiau. Pasakiau, ja, ten nevagys, arba ten puteikis, ar pedofilas. Parodykit, kur, ką. Ne, tai čia reikia žiūrėti bendrą kontekstą. Jis man leido su Paleckiu susikauti laidoj, kur jisai buvo žusė už Ukrainą, tai manęs LRT nekviečia susikauti su oponentais, o jisai, ir ne tik, kad pakvietė, bet ir leido. Ir nenutraukė svarbiausia. Ir buvo tik vienas Paleckis, ne taip kaip LRT, 7-1. Buvo vienas prieš vieną, garbingai. O kita pavardė yra ne mažiau svarbi ir kažkodėl Lietuvoje labai mažai žinoma. Nors tas žmogus yra atsakingas už strateginius Lietuvos objektus. Pirmiausia, šiuo metu Lietuvos kelius, aš nekalbu, kad už ginklų gamiklėlę buvo už pienotą. Tai yra pavardė Vytautas Sliesuraitis. Vygantas Sliesuraitis. Ar jum jinai kad nors sako? Ne. Sliesuraitis. aš tau atmesiu tada, Rūta, nuorodas ir pasidomėk. Tai yra fantastika. Kas Lietuvoje viskam diriguoja, bet tai susiję su Opus Dei.
su visą šitą hebrytę, Rokai Masiuliai ir taip toliau, taip toliau. Aš būtinai tau e-mailą atmesiu. Vygantas Lesoraitis? Taip. Taip, matot, jūs nežinot, žmogaus, kuris... Nu, AB kelių priežiūro valdybos narys. Taip. Tai žinai, mano versija yra tokia, kad realiai va šitom bylom, aš atsimenu mokytojos Astros, ten persekiojimas, metimas iš mokyklos, buvo Šimašiaus tokia mobilizacija prieš rinkimus. Tai dabar Žalimas. Šitą darė. Aš manau, kad Žalimas čia prie mobilizuoja, čia yra mobilizacinis veiksmas, kuriame dalyvauja prokuratūra, policija. Jei ilgas reikia pasikelti, aš po to papasakosiu, jiems išgirdom iš... Ir čia yra va tokie dalykai. Dabar vėlgi Boleslovas Baranauskas vis tiek sako, na kas palaiko Paleckį. Tai, ponio Boleslovai, vat mes tuo ir skiriamės nuo Paleckio mėgstamos Rusijos, kad mes siekiame, kad čia būtų demokratija ir čia žmonės galėtų laisvai reikšti savo įsitikinimus. Išskyrus tuos, kada tu ten sakai, ką nors ten reikia nužudyti, dar kažką, tai va šitas dalykas yra draudžiamas, kada tu kėsinėsi į gyvybę, ten laisvės kito žmogaus. Bet visa kita, mes dėl to tą Lietuvą nepriklausomą siekiam ir darėm ir ėjom į mitingus, kad jinai būtų kitokia negu Rusija ir Sovietų Sąjunga. Kad visi čia turėtų laisvę pasakyti savo nuomonę. Jeigu jinai aišku išreikšta, pagarbiai ir visaip kitaip. Čia aš tiems, kurie rašo komentarus. O dabar žiūrėk, iš dviejų Seimo narių atiminėjo mandatus už tai, kad kalbėjo savo nuomonę, kad, pasakė Petras Gražulis ir Žemaitaitis. Ką darys? Lietuvos Seimas atiminės. Su Angli, su tai, kas vyksta su Britanijoje, tuo milijonu, kuris išėjo palaikyti tos Palestinos. Man tam buvo krūpų, absoliučiai krūpus įvykis, kažkur panašus į revoliucijos pradžią, islamo revoliucijos Europoje. Patys kalti prisileido. Tai ką su jais darys? O jie ten pašnekėjo baisesnių dalykų, negu tai, ką kalba Žemaitaitis. Nu, Vokietijos policija jau suprato, kad reikia gintis patiem. Jeigu matėte, čia plinta internete toks vaizdas, kur kokie 5 epizodai, kur palestiniečiai policininkam vokiečių duoda ir jie atgal neduoda. Ir čia jau prieš savaitę jau policininkus ant tiek užkniso, kad jau jie duoda atgal. Ir tada, reiškia, tas man labai patiko reakcija, reiškia, duoda vieną kartą, antrą kartą su kumščiu, policininkai jis tais šalmais, tada tas jau palestinietis kažkokiu pagaliu, tas kažkokiu akmeniu, ir tada vienas policininkas neištvėrė ir kumščiu jam į veidą. Bats! Ir tas krenta, ir aplink palestiniečiai tokiais veidais, ir kad pradeda rėkti, kažką žmogaus teisės, laisvė, kas čia vyksta. Jie nepratė gauti atgal? Ne. Taip va. Kadangi tas žmogus paminėjo, vėl tu tą Baranauską ištraukiai, tegul Baranauskas paskambina, mums duosim meterio, tegul išdėmsto tos argumentus, bet kadangi paminėjo Paleckį, nu tai aš negaliu galvoti apie Paleckį. Visų pirma, aš mokiausi pas Paleckio mamą vokiečių konservatorijoje, buvo labai prastas studentas, bet mokiausi fantastiška jo mama. O prieš Paleckį nieko blogo neturiu, nematau iš viso nieko, ką jisai blogo padarė, jisai turi savo nuomonę, savo įsitikinimus, politiškai aš irgi kritikuoju, bet jisai buvo pirmas žmogus, kuris tuo metu, kai dirbo Vilniaus savivaldybėje 2008 metais, man buvo pats pirmas žmogus, kuris davė vekslo dokumentą vieną, nuo kurio ir prasidėjo ta mano vekslo epopėja. Už viską, ten aš kaip pamačiau, aš supratau, kas yra, tai buvo tik pradžia, aš tuo metu dar buvo labai naivus ir tikėjau prokurorais, mes pridavėm bylą, žinot, viskas baigės. Ja. Kad tas Baranauskas tegul nusiramina ir gausi eterio pas jūs, pas tavėm. Ne problemų. Klausykit, aš galėčiau nuo jūsų atsijungti ir po truputėlį važiuoti, nes dar visokių reikalių. Taip, aš ketinau tau padėkoti. Audriu, patarimą praktinį turiu. Būtinai paskambink tam policininkui, kurio kontaktą turbūt turi, ir paklausk, kas kuruoja bylą iš prokuroro. Ir reiškia, pasiprašyk audienciją pas tą bylą kuruojantį prokurorą. Ir jeigu jis tavęs nepriims, išsiųsk visokius protestus ir užsirašyk pas jo viršininką. Pamatysi, kaip pasikeis į gerą. Aš žinau, jeigu nepasikeis, paskambink man, kol Petro dar neišmetė iš Seimo, pabandysim tau padėti. Turėsiu omenyje. Paleckį išleisi laisvę, aš norėsiu dar pratęs diskusiją, kas Putinas ar Ukraina. Be problemų.
Tai prokuroro pavardė man žinoma, tiesiog reikia prisiminti. Kitas dalykas, šiandien Zigmas užsiregistravo į generalinę prokuratūrą, jis turi tokią teisę be eilės ir taip toliau, ir mus kartu užregistravo pas generalinę prokurorę, kad mes galėtume taip pat šiek tiek pasišnekėti. Be eilės. Būtinai, ne, tai jisai signataras. Signatarai turi tokią teisę. Signataras, jis turi tokią. Nežinojau. Tokią privilegiją signatarai turi. Ačiū, ačiū Audriui ir praneši, kada, kai tik tai išeis iš generalinės prokuratūros. Nuo pasaran. Treniruok lėšus antrankiam.